Ar Vytautas Didysis žaidė krepšinį? O, Dieve, kas ten prasidėjo? Aš kaip pamatau kiekvieną tokią reklamą, kur jie bando susieti krepšinį su ten, tarkim, kaip vadinasi ten tie akmenys? Dolmenai, ne? Ne. Dieve, užkrito dabar tie akmenys. Stonehenge'as, va, kur bando susieti Stonehenge'as su krepšiniu, taip. Kur realiai jo net neegzistavo tuo metu, ir ten lietuviai iškelia hipotezės ir klausimus, ale per sarkazmą, bet aš įsivaizduoju, vaikai žiūri ir pradeda mąstyti, o jo, mūsų religija yra krepšinis, tai taip, mes turim, žinai, tikėti tą religiją. Mano vakar mintis buvo tokia. Jeigu mes sutinkam ir sakom, kad jo, krepšinis yra mūsų religija, tai mūsų kunigai yra krepšininkai. Faktas. Logiška, jo. Faktas. Tai mūsų kunigai yra f***ing retards. Jie moka biotechnologiją, ką nors. Ne. Jie moka matematiką. Ne. Jie moka fiziką. Ne. Jie moka, nežinau, bet kokį kitą mokslą. Mūsų tie kunigai krepšinio yra f***ing retards. Aš perdavimą daviau į Sikevičią ir aš galvojau, kad aš turėjau labai neblogą traumą, bet iš tikrųjų aš ten tai tiesiog man ranką užtirpo. Ranką man užtirpo. Tavarsne, jeigu krepšinis yra mūsų religija, tai mūsų kunigai yra patys durniausiai pasaulyje žmonės. Aš turiu menį, vakarykštė mintis, žinai, ir aš galvoju, kaip mes galim tokią nesąmonę pasakyti, kad mūsų antra religija yra krepšinis. Kaip krepšinis apskritai gali būti religija? Kaip gali būti toks reiškinys kaip antra religija? Ne, antra... Aš turiu mėti, aš... Popiežius turėtų apsiversti. Aš esu krikštytas katalikas, be jokios abejonės prieš savo valią, žinoma. Ir aš norėčiau antros religijos, bet man krepšinis nepatinka. Tai aš gal būsiu krikščionis ir musulmonas. Jo, kodėl ne? O kodėl ne? Jeigu mes kalbame apie antrą religiją.